Tai, Rosvaldai, jūsų sodyboje vyksta kažkas ypatingo. Statoma opera, kuri bus parodyta Raseinių turguje vieną kartą, tik tai vienkartinė tokia, bet įspūdingas kolektyvas. Tai kaip jūsų požiūriu tas darbas ir kas čia vyks, kas čia įvyks? Iš tikrųjų, grupė jaunų, talentingų žmonių, kurie yra tikrai dainavimo profesionalai ir turim tikrai puikų profesionalų pianistą, turim puikų dirigentą, turim puikią režisierę ir visą eilę gabių jaunų operos dainininkų, kuriem kilo tiesiog tokia idėja apsijungti operos akceleratoriaus tokioje asociacijoje ir jau treti metai jie džiugins mūsų Raseinių gyventojus. Ir aš tikrai noriu pasidžiaugti, kad man teko irgi garbė truputį prisidėti prie šito renginio, padėti jiems ir kurti ir atrasti vietą, kur jie galėtų realizuoti savo sumanimus puikius. Tai aš labai džiaugiuosi, kad tikrai bus puikus, puikus renginys Raseiniam. Kaip čia atsitiko taip, kad jie pas jus sodyboje atsirado, tas kolektyvas, tai ypatinga komanda. Kaip čia ta istorija? Nu, tiesiog menas gal suartina žmonės. Tiesiog kažkada man pačiam teko mokytis dailės, esu braižybos dailės ir darbų mokytojas, teko studijuoti ir bendrauti su eile tikrai gabių ir nuostabių žmonių, vienas iš kurių tiesiog supažindino su savo artimais draugais, giminaičiais ir pasirodo, kad vienas vat, būtent iš tų žmonių yra Karina, mūsų dabartinė režisierė, su kuria mes susipažinom ir tiesiog labai maloniai šiltai pabendravom ir atradom bendrų idėjų. Ir jinai pasikvietė į savo organizuojamą renginį Kintuose prieš trejetą metų. Tikrai mums labai patiko su žmona ir gimė ta idėja, kodėl ne pasikviesti ten nuo pajūrio arčiau link Raseinių ir mes pasiūlėm galimybę pas mus parepetuoti ir pabandyti kurti kažką čia Raseiniams. Karina mielai sutiko, surinko eilę gražių, tiesiog nuostabių žmonių, talentingų, kurie dabar ir realizuoja šitą sumanymą. O kodėl reikia tokių dalykų, tokios kultūros mums, Raseiniams? Nu, sako, jeigu žmogus neina į operą, tai opera ateina pas žmogų. Tai mes tuo va, tokiu leitmotyvu taip sugalvojom, tuo šūkiu ir tiesiog ir einam. Ir žmonės norim pamatyti, kad menas yra įvairiapusis, kad yra ir operos menas, kuris tikrai visame pasaulyje yra labai labai aukštai vertinamas. Ir galbūt mes sudarėm galimybę paprastam rastiniu gyventojui, kuris gal neturi galimybės prisiliesti prie to didžiojo meno, tiesiog pamatyti tai ir gal tiesiog širdim pajausti, kad tai yra tikrai labai nuostabus ir puikus menas. Tai būtinai kviečiu, neužmirškit, kad šį šeštadienį Raseinių turguje naujai pastatytame, renovuotame vyks operos pastatymas Don Juanas. Kviečiame visus būtinai ateiti 9 valandą vakaro ir kartu praleisti maloniai laiką. Ir kalbuosi su režisiere Karina Novikova. Tai papasakokit, ką jūs čia veikot, kaip jūs čia atsiradot ir plačiau. Taip, jūs teisingai sakot, mes atvažiavome į Redos ir Osvaldo sodybą, kur statom operą. Statome Mocarto Don Juaną. Raseiniai iš tikrųjų yra geografinė vieta, lokacija, bet svarbiausia yra žmonės. Svarbu ne ten, kur tu esi, bet kokius žmonės tu susitinki. Tai kažkaip labai sutapo ir mano norai, ir Raseiniuose esantis poreikis turbūt kultūriniam renginiam tokiems, nes čia tokio dalyko nebuvo. Taip, tai pamatys vieną iš įdomesnių operų. Mocarto Don Juaną. Don Juanas, nu kaip ir aišku, kas yra Don Juanas. Mergišis, gražiai kalbant, be cenzūriškai, taip. Tai iš tikrųjų tai yra opera trileris. Viskas labai labai greit vyksta ir pirmoji scena Don Juanas jau
turi labai blogų kėslų su tokia Dona Ana, tada netyčia nužudo jos tėvą, tėvas miršta kovoj, visi jį gaudo ir persekio, jis bėga ir iš tikrųjų siužetas labai dinamiškas, bet, pavyzdžiui, man labai buvo įdomu atsakyti, kas tas Don Juanas yra šiandien, kodėl mums įdomu, kodėl mes po tiek metų vartojam tą žodį, kaip bendrinį tokį, kodėl ta opera tikrai yra įdomi. Ir jie tikrai įdomu žiūrėti, ten nėra tokia kostiuminė drama, kur atsistotų ten bu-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 bu. Tai tikrai toks dinamiškas veiksmas, tai vat man tai kelia klausimą, kodėl mums tai yra įdomu. Kas tas Don Juanas? Liepos šio mėnesio, 24 dieną, 9 valandą, tikrai, kad sulauktumėm tamsos, kad galėtų apšvietimas veikti, kad būtų šiek tiek magijos. Renginys nemokamas? Taip. Aiškiai, turgų pinigų imti nereikia.